treneri, visų pirma, kokios jūsų mintis ir emocijos po rungtynių? Mums jau noriu pasveikinti Šiaulius su pergale. O mintis tokios, kad blogi ženklai pasirodė kokiam antram kelinį, kaip pirmam gale, kaip paleidom Bezbradicą absoliučiai lygioje vietoje, kur mes esam pasiruošę kaip dengtis, kad keistis, kad neįmestų tritaško. Ir jis metė, nežinau, iš eilės ten kiek tų tritaškų, šiandien įmetė keturis. Tai čia mūsų žaidėjų sąžinės paprasčiausiai šitas dalykas, nes jeigu mes žinom, kaip dengiamės, neišpildom, aš jam sakiau prieš rungtynės. Mes turim išpildyti gynybą. Ir antras momentas, kad kai kurie žaidėjai po pramesto ar blogo metimo ten iš pakrepšio teisėjas sušilpė, nesušilpė baudą, eina porą sekundžių, nori pasiaiškinti, su kažkom padarė pauzę, Šiauliai nubėgo ant greito palimo. Viskas, o šitie du momentai susidėjo, manau, jie pabėgo ant šitų momentų, ant rezultatą. Pirmam kelinį sumetat 29 taškus, vėliau šiek tiek sustojot, ar čia Šiaulių gynybos dėka tai įvyko? Šiaulių gynybos dėka? Tai tikriausiai Šiaulių gynybos dėka. Nežinau, mes žinojom, kaip jie dengsis. Pradžiai gerai dalinomės kamaliu, paprasčiausiai radom laisvus žaidėjus, bet prie to reikia pataikyti, mes pataikėm neblogai. O antroji pusė šiek tiek perdami jau vėl lavo arba nuėdavo ne ten, kur reikia. Šiaulių 19 tritaškių sezono rekordas užfiksuotas, kur galbūt tos didžiausios problemos buvo gynyboj jūsų stabdantos varžovų tolimus metimus? Aš jau sakiau, ketvirti numeriai, kur mes turėjom pasikeisti ir gavom tritaškus, dėl to, kad nepasikeitėm. Aišku, įmetė viską, bet pagrindė įmetė po mūsų klaidų. Mes taip ir maždaug planavome, niekas mums ten per daug nesumetė, Elmoras, kiek jis ten įmetė, 20 taškų turbūt nesurinko, jei neklystų. Su kitais maždaug susitvarkėm 14-12 taškų, bet atsiprašau, iš ketvirtų numerių sulaukti 20 taškų, iš kito 15, ketvirtų numerių beros, jeigu visus paėmus, įmetė 9 tritaškus. Taip dabar iš atminties sakau maždaug. Tai tikrai per daug, va šitos taškus nuimk, geriau 2 taškai būtų, jau 10 taškų būtų, ne 20. Be Vaido Čepukaičio šį vakarą, Adamas Lapet, irgi kiek teko girdėti ne visiškai pilnos formos, kiek tai atsiliepia aikštelį, kiek stipriai tas jaučiasi? Tai aišku jaučiasi, visą laiką jaučiasi, nėra vieno centro, nėra keitimo. Taip, jau ten ta mūsų rotacija nėra didelė. Ką galiu pasakyti, čia mūsų bėdos, čia nieko nejaudinantis. Artūro Jomanto geriausios rungtynės sugrįžus po traumos, kaip jaučiasi pats Artūras jau ar jaučia tą formą optimalesnį? Manau, dar tolokai būtų iki formos, normalios. Tai treneris, sveikinimai su pergalė, kokios emocijos po laimėtų rungtynių? Norim savo žaidimu prisiviliuoti kuo daugiau žiūrovų. Aišku, norim, kad turnyrinė lentelė atrodytų gerai ir žodžiu, kiekvieną kartą žaidžiam dėl pergalės ir aš galvoju, kad šiandien neblogai, kad tą pergalę iškovojom dar ir gražiai žaidžiami. Ką žmonėm gražu, teimai iš viršaus, tritaškiai, greitas polimas, tokia aktyvi gynyba. Viską bandėm pademonstruoti, ne viskas taip gerai gaunasi. Gavosi, kas gerai, tai gerai. Tik vertina žmonės. Polimo rungtynės palankus, panašu, toks krepšinis jums. Man palankus, aš visą laiką sakiau, kad taip reikia. Niekam neįdomus krepšinis 60-50. 19 pataikytų tritaškių sezono lygos rekordas. Kiek tuo esat patenkintas ir apskritai tuo visų polimo varikliu? Aš kažkaip nepastebėjau, aš pastebėjau, kad varžovai daug pataikė. Ypač pradžioj, tai aš labai džiaugiuosi, kad vyrai yra, kaip ir sakiau, prieš rungtynės tam trumpame interviu, kad kur čia jūsų privalumai, kur jūs ko žadate išnaudoti. Aš sakiau, kad viskuo mūsų privalumai yra ir aš nenorėjau išskirti, kad iš tikrųjų turim gerų žaidėjų. Mes ir po krepšių nebijom, kad mūsų tenai užcentruos kažkas ir kad kažko galim neuždengti. Taip, gynyba yra toks juodas darbas čia. Bet kad galim užpulti, tai taip pat. Ir aš labai džiaugiuosi, kad pavyko ir tolimi metimai. Ir Eimantas tokia,
Nu, man, pavyzdžiui, tai taip yra, aš sakau, norit žaisti Eurolygoje, va toks turi būti. Tu neturi laukti, kol tau išvesta vent metimo, tu laisvas, vis laik keisis, jeigu tu pataikysi vieną, du, tritaškus, vis laik iš tave keisis. Ir mes, neįmesi, tai jisai tokius ryžuosi mesti, kur man ten kėlė šypsena, bet tokia malonė šypsena, nes jis pataikė ir taip ir turėtų būti. Tik tai tokiu žaidimu gimsta žvaigždės, įžymybės, jie neturi būti egoistai, bet aš nemanau, kad jis egoistas, kiek jis čia, iš kiek jis įmetė, Eimantas. 12. Tris tik tai įmetė, bet ten tokia, kaip vas ne kosminiai. Tokia. Tie Eimanto drąsos metimai, Paulius Danusevičius irgi drąsiai atakuoja krepšį. Kiek smagu turėtų tokių tvirtų charakterių komandai, pasitikinčių savim žaidėjų? Čia ne charakteriai. Charakterių aš norėčiau labai, kad būtų jie tvirtesni charakteriais. Abu ir Eimantas, ir Pauliukas, visi. Bet jie gebėjimų turi. Gebėjimai čia tokie yra. Ir, o kodėl turi, tai... Visų pirma, ir ieškom tokių žmonių, ir kitas dalykas, kad stengiamės taip dirbti per treniruotės, kad tie gebėjimai dar geriau atsiskleistų. Sakėt, po rungtynių, Jonathanas Elmaras, tokia jūsų dešinioji ranka aikštelėje pernai turėjot ir Elvaro Fridriksono, kiek smagu turėti tą tokį žmogų, kurio galite pasitikėti ant parketo? Dešinę ranką aikštelėje turi turėti visada, bet nu, ne visą laiką pavyksta ir ne visiems, sakysim. Jūs gi matot krepšinę, stebėt, gerai suprantat, geriau už trenerius ir galit pasakyti, kad treneriui labai malonu, jeigu kažkas tai vykdo jo užduotis, ar tai, kad komanda gerai žaistų, kad komanda gerai jaustų vienas kitą. Tai treneris čia gali šūkauti, nešūkauti, arba galų gale dirba per treniruotės, varžovai kitaip pasigynė, kažkas tai turi sustatyti, ar kažkas turi imtis iniciatyvos ir kaip būtent žaisti, dėl kurio žaidėjo, kuriam žaidėjo, o ne derinius. Aš vis laik sakau, nereikia man tų derinių, jūs nežaiskit, jūs žaiskit ar dėl šito žmogaus, ar dėl šito, ar dėl kito, ar dėl savęs. Tai aš džiaugiuosi, kad yra toks Elmaras, ar pernai buvo Fridriksonas, kuris iš pradžių taip nedrasiai galbūt žaizdavo, paskui pajuto mano tą tokį pasitikėjimą ir jisai buvo iš tikrųjų toks puikus. Tai čia aš džiaugiuosi, kad tokių žmonių turim, kad surandame jos. Ieškom kiekvienais metais vis naujus, bet vis pasiseka surasti. Šiandien Donatas Lanina Norfo studijoje sakė, kad norint pasigalinėti lygiavertiškiau su aukščiau esančiam komandom, tarsi dabar šiuo metu su Panevėžio Lietkabeliu, reikėtų dar kokio 100-200 tūkstančių eurų, tiek trūksta, kad būtų panašus biudžetas su aukščiau esančiam komandom. Kaip jūs galvojat, be tų 100-200 tūkstančių šiemet išeitų vėl apie bronzą pagalvot? Nu, reikės tada traukti iš kažkieno kišenės, iš savo žaidėjų dar kažkas išspausti. Jų tą meistriškumą be pinigų. Direktorius kalbėjo ir jis sako, kad reikia tiek, jis turėjo menį matyti, kad reikia turėti žaidėjus, koks dabar, pavyzdžiui, buvo Eimantas, na, šiandien ir su Žalgiriu, ypač Elmaras, kad jie pastoviai tokie būtų. Jos vėl mes negalėsim išlaikyti, jos vėl kažkas, nu, tiesiai išviesiai, sakau, pavoks. Bet iki tokio lygio, kad jie žaistų, tai na, ne vien sakau čia pinigai, bet reikia surasti kažkokius panašius ir surasti kiti, kur būtų partneriai, su kuriais galėtų žaisti vienas žmogus, kad mes tai niekas į dėmesį nekreips. Bet čia žaidžia gerai komanda, dėl to aš džiaugiuosi, kad yra, o būtų galimybė aukštesnė meistriškumo, tai tada galėtumėm tikrai kalbėti ir apie kitokius tikslus.